Labas, aš Šarūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale ir šiandien ant stalo turim Asus ROG Strix Scar. Taip, tai per pastaruosius metus tikrai nemažai Asus kompiuterių esam apžiūrėję ir vieną iš jų netgi dar ir naudoju savo darbiniam reikalam. Keista, bet žaidimams skirtą kompiuterį naudoju Word'ui ir Excel'ui, bet kai reikia ir pasijungiu kažką įdomesnio. Iš esmės, ir mes turėjome 17 solių ir turėjome ir 15 solių, pagrinde visi jie yra didesni ir pats turiu didesnį. Šį kartą mums atsiuntė 15 solių variantą, atnaujintą 22 metų modelį. Šiais metais šie modeliai 15-ukai keliauja su Intel'io procesoriais, kas yra visai nice, ir mes turime čia į 9-ką 12 kartos, mes turime 32 GB RAM, mes turime terabaitą SSD ir mes turime 3080 Ti plokštę iš Nvidijos. Ir kai gaunam tokį modelį, mes nežinom, kas su juo veikti iš esmės, nes su juo veikti gali viską ir bet ką, o pagrįsti kainą labai kartais yra sunku. Šitas modelis kainuoja apie 3300 eurų pasirinktinai, kurioje aišku vietoje jūs jį pirksite. Tuo pačiu yra atnaujinti modelį 17-ukai, kurie kainuoja šiek tiek mažiau, nes ir parametrai šiek tiek paprastesni, bet komplektuojami šie modeliai yra nuo 3060 iki 3080 Ti su tarpais šitose vietose. Galime iki 2 terabaito SSD, pagrindė su i9-ukais ir turime Full HD ekranus arba 1440p 240 Hz arba 300 Hz ekranai. Žodžiu, pilnas komplektas gali būti šitame žaidimams skirtam nešiojamame kompiuteriai, kuris jau nelabai ir tampa nešiojamas pagal savo parametrus. Pamatysi paskui pagal testus, kuriuos darėme ir kaip aš jau buvau, jau biškis staikius tą mintim, kad kai kuriuose vietose šitos kompiuteris geriau veikia negu mano stacionarus namuose ir jaučiuosi kaip šiukšlė tokiais atvejais. Tai pradedam nuo standartinių dalykų. Kaip ir minėjau, 15 solių ekraną mes čia turime. Internetinės kameros kaip ir nėra čia, jinai kaip opcija yra pasirinktinai įsigyti šalimais. Ir truputėlį tas dalykas nerina, nes šito kompo tada norėtum daryti viską. Gameriai irgi turi Zoom'o, Google Meet'o pokalbius, jie irgi nori galbūt savo veidą parodyti kitiem, bet opcija yra prisijungti nusipirkus papildomą kamerą arba turėti telefoną kaip savo kamerą. Ok, tik jis sveria apie 2,4 kg, bet čia neskaičiuojant be abejo pakrovimo viso blokelio, kuris yra milžiniškas, nerodysiu jums, nes netilps į kadrą, nes aš daug vietos užimu. Visgi 100 kilų artėja. Kas jau esat įsipažinę su Asus ROG Strix dizainais, tai čia nuo jo nepabėgta. Asusas jau su šituo modeliu grinai akcentuoja save į gamerius ir mes turime netgi pakeičiamus tokius kaip dėkliukus šitoje vietoje, kurios komplekte, tarp kitko, gauna dar du papildomus, kad pasidaryti kompą tokio, kokio jūs norit pasidaryti. ROG'o logotipai įstrižaina ant dangčio apačioje, po dangčiu apačioje irgi pusiau permatomas toks dizainas, kuriame gali šiek tiek matyti kompiuterio vidurių ir tuo pačiu ta pati įstriža linija, kuri eina per dangtį čia, eina ir šitoje pusėje ir matosi, kad dizainas tikrai skirtas gameriam. Be abejo, mirksiukų, RGB lempų yra belia kur visur ant dangčio, po dangčių, klaviatūroje ir viskas be abejo yra kontroliuojama su Asus'o Armory Crate'o pagalba. Galite keisti ir nustatymus būtent šitų apšvietimų, galite keisti nustatymus, kaip veikia kai kurie mygtukai, tarkim gaming mode, galite keisti ir profilių nustatymus Silent Windows Turbo Performance, kurie yra jau padaryti arba jo šiek tiek koreguoti pagal save, jeigu to reikėtų. Bet šiaip kustomizacija yra nemaža ir galima prijungti kitų įrenginių, kurie palaiko Aura Sync iš Asus'o ir tuo pačiu juos taipogi valdyti. Jungtis visame kompiuterio, kas pripratė prie Asus'o kompiuterio, yra pagrindė kairėje pusėje ir gale. Kairėje pusėje mes turime audio jacką ir dvi USB A tipo jungtis. Ir gale turite du USB Type-C, vienas iš jų DisplayPortas, kitas Thunderbolt X4, ir turime HDMI, kuris tiesiai jungiasi į vaizdo plokštę, turime LAN'o jungtį ir be abejo pakrovimo lizdą. Ir tuo pačiu dešinėje pusėje, irgi kas esat susidūrę su Asus ROG'o kompiuteriais, mes turime tokį jų vadinamą rakto pajungimo sistemą, kurie leidžia nusistatyti vieną ar kitą profilį būtent ant to rakto ir užrakintas kompiuteris ar ne, įsidedat, atsirakina ir tuo pačiu jūs turite nustatytą profilį būtent su tuo raktu susietą ir jeigu dalinate šito kompiuterio su keliais žmonėmis, tai tas, kas turi tą raktą, nereikės jam persistatinėti nustatymų, visą laiką bus tokie, kokie jie ir buvo, kai jūs pasijungite patį raktą. Klaviatūra Asus'o man patikdavo ir šita neišimtis, 1,9 mm kažkur keliauja klavišai ir žiauriai kliksi labai fainai, žiauriai geras atspirties taškas. Valdymo laukelis
pelytės valdymo laukelis čia yra stiklinis. Ne tik Zenbooko kompiuteriuose, bet ir į ROGo klasę atkeliavo vieta, kur gali būti numpadas, papildomas skaičių klaviatūra, užsidėganti paspaudžius vieną mygtuką, tada atsijungia visas valdymo laukelis, bet turite papildomas skaičių klaviatūrą. Ir to pagalba galima nekišti į didelį korpusą pilnos klaviatūros ir šiek tiek simetriškiau, tada atrodo ir gražiau pats kompiuteris. Šone mes turime, aišku, valdymo mygtukus, viršuje turime papildomus mygtukus paleisti Armory Krito programą, nusistatyti profilį, įjungti, išjungti mikrofonų. Žodžiu, neturint papildomas skaičių klaviatūros fizinės, būtent ant pačio kompiuterio, turime vietos kitiem mygtukam, kurie yra tikrai naudingi. Kalbant apie patį ekraną, kaip ir minėjau, mes čia turime 240 Hz, 1440p ekraną, IPS panelę ir iš esmės labai, labai patinkama šitas ekranas, 100% SRGB ir 88% Adobe. RGB visai tiksliai tikrai rodo šitas ekranas. Minusas galbūt vienintelis būtų tai, kad šiek tiek trūksta ryškumo apie 330 nitų. Tai vidinėse patalpose, tokiose kaip čia, galbūt kur yra daugiau apšvietimo, viskas ok, bet tie, kas norės su šito kompiuteriu daryti viską ir keliauti ir eiti į lauką. Prie tos tiesioginės saulės šviesos šiek tiek blankiau matysis, tai sudėtingiau bus įžiūrėti savo darbus, bet visi kiti dalykai tą atperka. Kas liečia kompiuterio garsą ir garsiaklibius, tai tikrai galima nesitikėti tokios kokybės kaip MacBook Pro 16, tarkim, bet vienas iš geresnių garsų sklindančių iš kompiuterių, kurį girdėjau būtent iš žaidimams skirtų kompiuterių, galite pasigirdėti, galite paklausyti. Daug spalvų garsas turi, galbūt taip galima išsireikšti. Ir garso pakankamai užtenka, tikrai net užgožia tos ventiliatorius, kai jie įsijungia turbo režimu. Ir noriu tik priminti, kad mes turime unbox@lasis.tv tokį paštą susikūrę, kur galite siųsti savo klausimus, pasiūlymus, rekomendacijas, bet ką, ir mes pabandysime į tai atsižvelgti ir atsakyti į viską video formatu, kas mėnesį bent kartą bandom tai padaryti. Tai ačiū, kad siunčiat laiškus, unbox@lasis.tv. Gerai, o kas liečia performance kompo, tai pasidarėm testų pagrindė iš 3D Marko ir Cinebench'o. Galima matyti rezultatus ir dariau kai kuriuose vietose ir su performance modu, ir su turbo. Silent nedariau, nes žaidimuose šiek tiek bandžiau, papasakosiu vėliau. Bet su performance ir turbo modu šiek tiek skiriasi. Pagrindė 6-7% skiriasi testų rezultatai. Ir galima matyti, čia mes turime TimeSpy score'ą. Pakankamai geras tikrai rezultatas. Ir kas man patiko temperatūrose, kad jos neviršydavo, pagrindė neviršydavo 80 laipsnių viso testo metu, tik į patį galą truputėlį šoktelėdavo, tai matyt skysto metalo pagalba išdalinamas karštis žymiai geriau negu tradiciniais būdais, tai matoma temperatūrų pasiskirstimus ir čia galime dabar pažiūrėti, kaip skiriasi ant turbo modo ir performance modo. Tuo pačiu 3D Marko testą padarėme ir kas liečia tik tai patį CPU. Galime matyti rezultatus čia viršuje ir galima pasižiūrėti detaliai, kokiose temperatūrose buvo skirtingų testų metu. Irgi apie 83-84 laipsnius buvo maksimaliai pakilus temperatūra ir viskas atrodė tikrai tvarkingai ir pats procesorius susitvarkė su viskuo gerai. Kas liečia Cinebench'o 23 testus, kuriuos darėm ir multicore, ir single core, galima rezultatus dabar irgi matyti čionais. Labai iš tikrųjų neblogi rezultatai, lyginant su tuo, kas yra internetuose pasidalinta su kitais įrenginiais, būtent iš čia, tai tikrai labai faini rezultatai, 19 000 ir 1800 ant vieno brandolio. Bet kai buvom paleidę multikoro kelių brandolių testą, pirmą kartą ant turbo modo, tai žiauriai keistai, už kai užsivedė visas kompiuteris maksimaliai dirbti, 100% CPU naudojimas ir buvo atsijungimas, tai matyt pasiekė per didelį temperatūrą ir pats kompiuteris išsaugojo taip save. Tai keista, kad būtent šitame teste taip įvyko, ne stres teste, kurį darėme vėliau, bet čia viskas, paskui antrą kartą leidžiant buvo jau viskas tvarkoje. Tai nežinau, galbūt šiaip sistema susibūgino ar kažkas tokio, bet atsijungė vieną kartą mum betestuojant. Tai kalbant apie žaidimus, šitas kompiuteris su aukštais nustatymais, grafiniais nustatymais ir 1440p režimu, Fortnite buvo minimaliai pasiekęs 100 FPS, Battlefield'e 5 115 ir Apex Legends 103.
30. O kalbant dar apie kitus žaidimus, taip, tai pirmas game'as, kurį dar šiaip pažaidžiam čionais, tai Diablo 2 Resurrector, be abejo, kad nėra labai reiklus game'as šitam kompiuteriui, mes matom, kad šitose vietose apie 130-140 FPS ir matom skaičius, kiek yra temperatūros pakilusios pačių komponentų. Video, aišku, viskas yra very high, čionai mes turime nekepintus frame rate'us ir matome rezultatą. Ir mes, kompas yra turbo modo ir galiu parodyti, kaip atrodytų viskas, pavyzdžiui, performance modas nelabai skiriasi, nelabai nukris, šiek tiek iki 120 galbūt, bet jeigu pasidarome silent modą, šiek tiek pritemsta ekranas, ir po kelių sekundžių turėtų pakristi iki 60 ir matyti sistemiškai yra padaryta taip, kad tiesiog sustotų ties šiam FPS, kad žmogus galėtų žaisti, bet rytų kuo mažiau resursų ir tiesiog still playable. Taip, kas liečia Overwatch'ą, dabar pasijungia irgi aukštose nustatymuose, turime apie 200 FPS ir šokinėje, priklausomai nuo vietos, be abejo, training range'e truputėlį mažiau yra veiksmo. Ir mes esame turbo režime. Jeigu įsijungtume performance režimą, truputėlį nukristų FPS'as kaip ir su Diablo, principas tas pats, šiek tiek pamatome mažiau apie 170-180. Temperatūros automatiškai irgi šiek tiek pakrenta, nes ne tiek naudojami resursai, o silent mode vėlgi bus ta pati situacija ir nukrisim, turėtume nukristi iki 60 per kažkiek laiko, va, vėl stojama 60. Irgi galima žaisti, bet tada neišnaudoji visko, ką duoda šitas kompiuteris kokių galimybių ir tada negali išnaudoti gero jo ekrano. Vienas man labai įdomus buvo dalykas pabandyti pasižiūrėti, čia yra World of Warcraft, tą žaidimą, kurį aš dažniausiai žaidžiu. Ir su namie esančiu stacioniu kompiuteriu, kai kuriuose vietose yra problemos su FPS'is ir dropina. Šitas žaidimas būtent padarytas yra taip, kad daugiau valgo netgi procesoriaus galios negu grafinės galios. Ir būtent čia mes turime apie 130-120, čia pagrindinis miestas, be abejo skiriasi nuo to, kiek žmonių laksto aplinkui. Namie šitoje vietoje galit pamatyti, kas yra. Ant 7-uko 14 KMP, nes ten toks pat ekranas, mes šitoje vietoje turim 100 RAM FPS, veik 100 RAM FPS. Namie, kuri naudoja kompą, Ryzenas 9, 16 GB RAM, RAM 70 ir aš turiu šiam 6, šiam fucking 6. Žinau, kad ten buvo bedonų, bet adonai nesurėjo šiam FPS. Come on, man. Gerai, pasijungia Fallout 76, žiūriu, man patinka visa Fallout serija, gaila, kad šitas žaidimas nebuvo taip nusisekęs kaip kiti galbūt, ir turim ultra nustatymus 1440p, atviroje erdvėje sukasi tarp 70-90 FPS, tikrai tvarkingai veikiantis būtent, nes šitas žaidimas šiaip daug ryja resursų pačio kompiuterio, girdim, kaip bando kompas su tuo susidoroti, ir tikrai tvarkingai veikia būtent su tokiais nustatymais ir žinant tai, kad čia yra nešiojamas kompiuteris. Gerai, tai apibendrinant, Asus ROG Strix Karas 22 metų yra tikrai labai geras kompiuteris ir būtent akcentuotas į žaidėjus. Be abejo, su šito kompiuteriu galima daryti viską, nuo renderinimo iki photoshopinimo, iki, nežinau, Word'o ir iki mamos nuotraukų peržiūros, bet matom, kur yra jisai sufokusuotas. Be abejo, kaina nėra įspūdingai maža ir labai sunku šiais laikais kalbėti apie kainą, nes daug žmonių gali tai kritikuoti, kad kaina per didelė ir galėčiau rasti geresnį kompą už pigiau. Faktas, kad taip gali būti, nesiginčiusiu, bet jau gamintojai kokią pateikė kainą, tokią pateikė ir tikrai žmonių, kurie gali šitos dalykus nusipirkti ir jie norės būtent tokio kompiuterį ir galbūt šitas kompiuteris jiem būtent ir yra skirtas. Keista dalyką, kurį pastebėjome, bet testuodami dar, ko nepaminėjome prieš tai, tai lyginant tokių pačių parametrų kitus gamintojų kompiuterius būtent pagal 3D Marko taškų sistemą, tai galima buvo rasti netgi 20 ar 25% daugiau taškų surinkusius nešiojamus kompiuterius būtent su 3080i ir 12 kartos i9 procesoriais. Galbūt jie yra šiek tiek paklokinti, galbūt aušinimo sistema yra šiek tiek kitokia. Man tokių rezultatų išgauti iš to kompiuterio nepavyko, bet jie vis tiek yra super, super aukštose pozicijose beveik 80-90% netgi lyginant su stacionariais kompiuteriais. Tai yra labai geras rezultatas ir galime džiaugtis, kad yra galimybė tokį
kompą įsigyti. Tai jeigu jūs norėsite įsigyti būtent šitą kompiuterį arba kitą iš būtent šitos linijos, įdėsime nuorodą to centro elektroninę parduotuvę, kur galėsite paspausti, užsisakyti ir tiesiog pasidžiaugti, išleidę daug pinigų. Bet pasidžiaugti. Ačiū, kad žiūrėjot. Bye.